Permainingos rungtynės pirmosios serijoje prieš Lietkabelio komandą 81-85. Patirtas pralaimėjimas, bet galbūt daugiau pozityvo po tokio rezultato? Ar... Taip, nes galėjo būti ir blogiau. Taip, tikrai galėjo būti blogiau. Yra pozityvo, komandai pasakiau tai. Bet visgi žaidėm prieš Eurocup komandą, pritrūkom fiziškumo, tai labai atsiliepė kova po lentą, pralošėm lentą. Ir žinoma, padarėme per daug klaidų, 19 mums labai skaudžiai kainavo, mums įmetė virš 10 taškų, čia galėtume geriau. Atrodo, tas momentas Lietkabelis gal net jau galėjo perlaužti rungtynes, tada daug tų emocijų, pats gavo techninę pražangą ir atrodo po to epizodo šioks toks kitoks Utenos klubas buvo atsigavęs ir na, sumažino tą deficitą. Galiu gauti tik dvi maksimum, tai turiu taupyti, bet taip, rungtynių gale sakiau žaidėjom, kad nereikia mums perskubėti, mums nereikia laimėti šitų rungtynių, mums reikia laimėti sekančias. Rungtynės čia nesibaigė, čia yra tik tais half time. Ir truputį, po du taškelius, likus pusantros minutės, sakau, dar keturis taškelius atkovojom, taip ir patarėm. Kiek sunku galbūt buvo, kadangi Evansas išvyko, kiek sunku be jo buvo šiandien komandai? Jo, buvo toks lengvas šokas, gal ir visai komandai, nes negavome jokių įspėjimų. Rungtynių išvakarėse sužinojome, kad žaidėjo nebebus. Treniruotėje atrodė labai įspūdingai Evansas paskutiniu metu ir rungtynėse, ir treniruotėje buvo nesustabdomas. Tai mums labai, labai paveikė. Turbūt į vietą kažko ieškosit, taikysit. Ir su Hamilton ten ta situacija irgi galimos išpirkos, kaip ten tie šansai, kad žaidėjas išliks? Žinome, jeigu jisai gerai žaidžia, tai ko gero jį išpirks. Liko dar kelios dienos iki termino pabaigos, tikimės, kad liks. Būtent laukia atsakomosios rungtynės, aišku, jos vėliau, sausio 22 dieną. Kas galbūt bus svarbiausia, jau kalbant apie tas laukiančias rungtynės Panevėžyje? Nu, kaip ir minėjau, reikės atsakyti su didesniu fiziškumu ir neleisti jiems atkovoti daugiau kamuolių. Turime laimėti lentą po krepšių, jeigu norime laimėti seriją. Yes, first of all, happy new year to everybody. And okay, today was it's not regular game, it's 80 minutes game and we didn't finish on way how we want. We start playing on plus 12, we start playing our system in offense, we start playing one-on-one in offense, and we start playing defense. So instead that we, okay, go into Panevėžys like after first half time, with 8-9 points, now we have just 4. But, okay, it's never easy to play in Utena, I know that very well, and we show many good things, but just we didn't finish game like we want. Su naujais metais visus pasveikinęs treneris minėjo, kad Utenoje niekada nėra lengva žaisti. Nebuvo patenkintas rungtynėmis, nebuvo patenkintas jų pabaiga. Išskiria tai, kad ketvirtfinalio serija yra žaidžiama 80 minučių. Galėjo šios rungtynės pasibaigti didesnių skirtumų, tačiau liko 4 taškai ir reikės pabaigti darbus Panevėžyje. So coach, what's happened on that fourth quarter, why your players stop to do them tasks? I mean, I don't know, it was plus 12 and we talked before the game, it's just first half time today, we cannot advance today, they cannot advance today, it's every position is important, but you know, sometimes it's like this, we start to play one-on-one in offense and we make some turnovers, we are soft and we start playing defense, Hamilton take the ball and he play one-on-one, we didn't stop him. Like, okay, he's like a good player, but at least he must play one against five, not one against one. Buvo žodas klausimas, kas nutiko ketvirtojo kelnio pabaigoje, kad buvo išbarstytas turėtas pranašumas, ir ką treneris atsakė, kad na, iš tiesų neturi atsakymo, lyg ir kalbėjo su komanda, aiškino žaidėjams, kad tai yra tik tai pirmoji ketvirtfinalio dalis, pirmoji pusė ketvirtfinalio, kad nei viena iš komandų po šio susitikimo negali žengti toliau, tačiau kai kurie sprendimai, atsipalaidavimas, galbūt žaidimas vienas prieš vieną prie to privedė, kad 12 taškų pranašumas buvo išbarstytas.